prasme atsilikę nuo laiko, bet jie buvo paskelbti anksčiau įteikti valdžiai, maždaug prie banko indėlininkų reikalavimai. Trečdalis nukentėjusių Lietuvos gyventojų vykdysime atnaujinamą akcinių bendrovių Lietuvos akcinis inovacinis prie įteikti valdžiai. Ar pirma... The crisis of the banks in Lithuania is another clear indication how difficult it is to pass from the Soviet so-called planned economy to the free market. It means that taxpayer would have to dip into his pocket and repay, or at least partly repay, those errors. We are learning freedom, we are learning market the hardest way it is.